Lietuvos krepšinio lyga ir Citadelė naudojasi progą pasveikinti visas mūsų šalies mamas su jų diena. Ir tuo pačiu sveikinasi su jumis iš Jonavos sporto arenos. Labai įdomu, kaip klostysis šis susitikimas. Pirmąjį ginčio kamuolį laimė Jonava, Gorodas Guskičius klaidina Edgarą Ulanovą. Su tokiais varžovų planais surandamas Rolandas Šmitas. Baudos aikštelės prieigose Latvijas atmeta vienas taškas. Kovinga susitikimo pradžia, Ignas Brasdeikis taip pat pasižymė taiklių tolimų. Antrojo metu labai naudingai žaidžia, pats atletiškiausias bet klubo žaidėjas. Šeškus iš toli taikliai rezultatas. Šmitas bando apstumti Guskičių ir pralaužia serbo gynybą. Bet čia su Fortūnos pagalba. Kamuolys ir Tomas Dimša. Prameta iš toli, Laurynas Birutis kamuolį pamuša, bet pamuša į varžovą į rankas, stovi Bičkauskis. Nepataiko, bet Linas Watsonas mamui Dimšai. Dimša lengvai, apeina laksą, užmeta kamuolį Biručiai. Sakykime, sunkinantį aplinkybę, atliekant tuos spadimus po driblingo, bet Giedraitis tą žaidimo elementą įvaldęs išties labai aukštų lygių. O čia ir Gorano sutė su Gorano Guskičiumi. Kevarijus Aseisas aikštėje pirmą kartą šį vakarą. Koks geras derinys, Ultralas. Ir Guskičius pelnė gana lengvus taškus, čia gerai. Dimšas pakabintas kamuolys Geizui. Draugus, ar kaip ir žaidėjo pozicijoje, Ulė. Puikus perdavimas Geizui ir dar du. Taškai iš baudos aikštelė. Kekendofas su Watsonu į baudos aikštelę. Puikus perdavimas. Ujo, gaujį, prilaikykit. Kovoti dėl kamulio. Keičiasi gynamaisiais Žalgiris. Šmitas lieka prie Bičkauskio. Iššoka laksą prie Šmito. Labai užsivedęs atrodo Martins laksą šio rungtynė. Butkevičius iš aikštės kampo lygina rezultatą. Lengvai tą presingą išgliaudo šeimininkai. Laksą ir Maksą. Maksimalis pradėti svajoti ir apie pergalę. Vėl keičia gynybos sistemą šeimininkai. Zoninė gynyba. Dimša ją sudrasko taiklių tolimų šuvių. Žalgirio Myžinui. Iš tokių padėčių reikia pataikyti Laurynui ir čia išvengia Garintai, kai talioja gynybos Jonaviečiai. Lekavičius. Butkevičius visiškai laisvas pakilimo takas. Ir vėl ilga pozicinė ataka Aurimas Majauskas. Žymėtėjai Teiloras. Atakuoja Aurimą Majauskas. Siručiui koks dėjimas. Kai žaidėjas gulintis ant parketo atlieka perdavimą žaidėjui klūpinčiam ant parketo, tu supranti, kad visi esantys aikštėje laukų metimą iš pakrepšio ir tas Butkevičiaus metimas iš pakrepšio skaudžiai įsimintų jų autorę. Guskičius. Koks jo tiek. Dimšai prie Dimšos Bičkauskis. 8 sekundės atakai Tomas Dimšai būdos aikštelę ir bendrom pajėgom taškus. Ir tai yra viskas. Na. Pelnyta, bet labai sunki Žalgirio pergalė ir pagaliau šypsena išspaudžia Kazys Maksvytis.